pasakysiu, kad buvo ramus laikai. Atėjo vėl tas antrasis pasaulinis karas. Nu, ir toliau nebuvo ramu. Vienu žodžiu, nebuvo tokio labai gero gyvenimo. O gyvenimas tai buvo labai sunkus, nes, kaip žinot, pirmoji ta ekonominė krizė 33-36 metų labai Lietuvą palėtė. Ūkininkų produktai buvo labai pigus, labai sunku buvo pragyventi ūkininkams, o čia mes auganti vaikai taip pat reikalavom išlaidų. Užtat net ir būtų nenusamdė mums eiti į gimnaziją, kad būtų galima kur gyventi. Vaikščiodavome mes iš namų, o mums buvo į gimnaziją 6 kilometrai. Kiekvieną dieną reikėjo ir nuveikti pareiti. Ir žinot, nelygių kelių, bet kalnas pakalnė, kalnas pakalnė. Nu, žinot, Utenos kraštas labai kalnuotas. Eini namo, nuobodu, žinot, reikia visą valandą eiti, eini prieš kalną. Nu ką, reikia dainuoti. Aš ir dainuoju, eidama. Dainuoju, eidama, žinoma, kai dainuoji, giliau kvėpuoji ir kažkas gerėja. Žiūriu, tikrina man daktarai, kai jau sveikatos buvo patikrinimas, sako, oho, spirometrą paimu ir išpučio, iššoka visas tas katilas aukštyn, sako, nebėra kur pučia. Reiškia 6,5 litrų talpos plaučių, 6500. Tai sako, maladėc, taip daryk ir toliau. Nu ir paskiau, žinot, jau, čia studentų laikai buvo labai sunkus, vokiečių okupacijos metai, žinot, labai su maistu ypatingai sunku Vilniui buvo, mėsos tai jokių būdų geros kitą, valgydavom tą arklieną, kad būtų kokio jauno arklio, tai žinoma, gal ir skani, o ten duoda vokiečių nuvarytų kuinų mėsą. Tai negali įkast, vien sausgyslės ir tokia saldė, nemaloni. Nu, bet šiaip taip pragyvenom, paskui jau čia baigiam studijas. Nu, ir vėliaugi Rusų okupacija ta neatnešė gerovės, neatnešė. Reikėdavo stovėti eilėse, nakties metu eidavom stovėdavom, kad duonos gauti. Nu, labai sunkus laikai buvo. Nu, bet po to truputį gerėjo. Nu, iš karto, reiškia, užsiminėjom kitais verslais, kad nepatekti į kariuomenę, tai aš buvau stoties viršininku pasidaręs. O ne bet koks, bet Linkuvos stoties viršininkas ir keletą metų ten, reiškia, dirbau. Nu, paskui galų gale čionai giminė sako, kad būdamas diplomuotas miškininkas, sako, dirbi kažkokį kitokį darbą. Sako, eikė mūsų kompaniją. Nu, pakalbėjo tas mūsų giminėtis Kazaliūnas su ministru Matulioniu, amžinatilsį, čia dabar jau miręs. Sako, gerai, paimsime šį. Tai sako, kuo mes jį paskirsim? Nu, sako, jis baigęs Vilniaus universitetą. Nu, ko, sako, paskirsim inžinierium, miškų ūkio inžinierium. Nu, gerai, sako, paskirsim į Biržus, o mes gyvenam Linkuvoj. Tai iš Linkuvos persikėlėm į Biržus, nu ir ten pagyvenom šiek tiek, ne šiek tiek, bet 19 metų. 19 metų. Būdamas apie kokį 40 metų, pradėjau šiek tiek domėti savo sveikatą. Būdavo vedu karvę ir skaičiuoju žingsnius. Mes turėjom savo gerą ūkį, įsitaisę, turėjom ir bekoniuką, turėjom ir karvutę, turėjom ir vištų, ir ką daugiau kalakutų. Triušių turėjom. Aha, tai dabar, reiškia. Kažkur paskaičiau, kad labai naudinga žmogui gerai kvėpuoti tiksliai. Reiškia, įkvėpti giliai ir iškvėpti. Nu tai kaip, 4 žingsniai į priekį įkvėpi, 3-4 žingsniai atgal iškvėpi. Taip ir pradėjau truputį fizkultūrą domėtis.
Dabar atvažiavome į Kauną, čia jau ta kita tarnyba, ką išėjo iš spaudos knygutę «Bėg radi жизни». Zelandiečio trenerio, bėgimo trenerio knyga tokia, knygutė. Rusų kalboje aš pagrėbiu, aš prisipažinsiu, esu, kaip sakant, dvynių gimimo periode, kaip čia pasakyti, dvynių, nuo gegužės 20 iki birželio 20. Tai jie labai visko domys ir aš labai pradėjau domėtis. Ir to jos mat pagrėbiau tą knygutę, o ten aprašyta, kaip reikia pradėti treniruoti savo kūną. Pradėjau, supranti, pagal tos nurodymus bėgioti. Pradėjau bėgioti, iškart nedaug, po kilometrą, po porą kilometrų, paskui įsileidžiau ne mažiau kaip 5 kilometrus. Nu, žinoma, visi ten šaipydavosi šiek tiek iš manęs. Ypatingai seni žmonės sako, nebe jaunas bus, bet sako, nėra viskas galvoj, sako jam. Ką jis sako, rytais visi miega, dar tamsu, pūga, reiškia, a jis čia sako, bėga. Tai sako, reikia į protą turėti. Nu, bet aš nekreipiau dėmesio į tas kalbas, bėgau toliau. Paskui įsileidau, pakliuvau į bėgimo mėgėjų kompaniją, į mūsų ten buvo, reiškia, susidariusi nemaža kompanija, pradėjau jau kaip reikalas treniruotis ir didelius nuotolius bėgti. Nu, kiti jaunesni už mane, reiškia, jau pradėjo maratoną, o aš tai bėgau, bet tik tai pusę maratono, ne 21 kilometrą, aš daugiau nesu bėgęs. Nu, ir taip atėjo tas laikas, kaip sako, kada reikia išeiti iš darbo į pensiją. Pensijos amžiaus sulaukęs aš pasijutau kažkaip laisvesnis. Tada šitaisiau sodą, reiškia, dirbau ten, triūsiau Raudondvaryje. Nu ir nepleidžiau, žinoma, to fizkultūros tų treniruočių. Nu ir štai prisėjo atvažiuoti čia dabar į Vilnių. Nenutraukiau aš tų bėgimų, dar ten tos treniruotės, tos mankštos rytmetinės, tų įrankių, gantelių ir kitų visų reikmenų. Nu ir dabar žiūriu, kad viskas liktai neblogai. Tai dabar bėgau šlaitu žemyn per mišką, užkliuvo koja už kelmo ir aš virtau. Kaip trenkiau aš į pušaitę, kairį petį. Nu ir pasirodė, kad nutraukiau raiščius, rankos raiščius. Ką dabar daryti? Gydytojai sako, nu, tu sako, nesi kaip jaunas, sako, gal sako, tau nebus labai čia negražu, kad bus įsikišęs kauliukas viršų. Sako, tik tai, sako, jauniem, tai sako, mes prisivom, sako, tos raiščius operuojam. Aš bijau tos operacijos, sako, ne, geriau neoperuoti. Nu, dabar prašau, kiek metų praėjo ir aš jau nieko nejaučiu, kad būtų blogai, truputį kauliukas. Bet nepatarė, sako, bent iš pradžio, sako, tu nebėgiok, nejudink to peties. Nu, aš kažkaip ir nutraukiau tą bėgimą. Paskui aš ir visai nutraukiau, pasirodo, kad reiškia, gal užteks jau, nu kurgi jau artėja 90 metų, tada vis bėga, ne? Tokių labai mažai įrolių, toks Levickas yra čia Vilniuje. Tai jis jau kiek jis už mane jaunesnis, 1 ar 2 metais, tai jis dar gerai bėga. Bet tai daugiau tai nėra, visi jauni tokie, ką senų nebėga. Nu ir štai vat ir atėjo tas vadinamas jubiliejus. Nu, ką dabar daryti? Nu tai ką sakau, nenoriu aš visai nutraukti fizkultūros pratimų. Davai, darysiu mankštą, kokią tik tai begaliu, reiškia rytais, o paskui nebebėgiosiu, bet vaikščiosiu. Nu ir pradėjau taip greitai vaikščioti ir įpratau ir dabar aš lėtai negaliu eiti, jeigu būdavo, vat, išeinam pasivaikščioti su močiutė. Sako, ko tu visą laiką bėgi?
ką tu sako, sakau, aš pripratęs negaliu lėčiau jokių būdų. Ir štai atėjo ta diena. Ir aš labai dėkingas, kad jūs atsiminėt tą datą ir atvažiavot manęs pagerbti. Ačiū labai.